Sveiki visi ir ačiū, jog įsijungėte šią tiesioginę transliaciją BetSafe Lietuvos krepšinio lyga jūsų ekranuose Šiaulių arena, kur jau už kiek daugiau nei 2 minučių prasidės dvikova tarp raidė. Praėjusiuose rungtynėse čia Šiaulių arenoje ir su akiniais Jostas Furmanavičius. Pirmosiuose trijuose tikrai nemažai laiko praleido ant parketo, čia Žygimantas Skučas pataiko tolimą metimą. Juventus komandai čia labai lengvai pelno tuos taškus į vietą reguliariame sezone turnyrinė lentelėje. Tačiau taip nenutiko ir dabar reikia bandyti. Kaptanas Ryka paliko penketę ir Paulių Danusevičių. Jis pirmojo kėlinio pabaigoje pasirodė ant parketo. Dabar Islandijos dabar pasiema kamuolį po savojų krepšių, pasileidžia į priekį ir pelno du taškus su Vytauto Šulskio pražanga. Va taip, va paprastai. Taiklių metimų serija dabar Bryantas Crawfordas. Fridrichsonas pabandys ją pratesti, tą ir padaro. Tačiau dabar kiek pritrūko tikslumo. Upšas 2 plus 1 čia bandė prasižengti. Taškai skiria komandas. Martynas Varnas spėja savo pirmąjį tritaškį pataikę. Pataiko antrąjį savąjį ir Aurimas Urbanas. Netaikliai kamuolį Vanlytas muša Kupšui. Čia greitai atakoje kabinasi ant varžovo lanko. Kas geriau, po ilgosios pertraukos atrodo. Uteniškiai Urbutis labai svarbus tolimas metimas pasiekė. Turėjo, čia tikrai nebloga serija. Arminas Urbutis atvedė savo ekipą į ne vieną pergalę. O čia dar viena antra Urbano sumanima. Perimtas kamuolys, Fridrichsonas per Urbaną iš kampo. Netaikliai Furmanavičius. Ten didžiausias skaičius išmestų baudų metimų šiame sezone, kalbu apie vieną krepšininką, gali pasispardyti čia ketvirto kėlinio pradžioje Šiauliai. Dabar jau turbūt taip mažiau, bet atrodo, bet visgi Alvaras susirinkusiai struolių. Dar ir kamuolį pavyksta perimti Šiauliams. Martynas Varnas smaginasi čia. Apeina savo pusę. Tiesą sakant, Antanas Sireika yra minėjęs ne vienoje spaudos konferencijoje. Čia Gintautas Matulis kabinasi ant lanko. Gintautas Matulis įmeta kamuolį Kupšui. Atėjo gerai pagalba Krastininas, ten klausimas ar nesužingsniavo Kupšas, o čia deda kamuolį iš viršaus. Šį vakarą Juventus pelno 112, 112-94 laimi, jie šias rungtynes galima pasveikinti, žinoma, juos